Kelią traukia minios, nes Žalgiris krepšinį žais, netaidė visas ąžuolynas, kai Kaunas puošęs žiburiais. Krepšinis techniškas ir greitas, žiūrovus visada žavės, o pergalių sukrautas skraidys, tai kelias triumfo ir šlovės. Žalgiriečiai į ataką ryžto kupini, kiekviena širdis vaidelė mūsų ugnimi. Žalgiriečiai į ataką ryžto kupini, kiekviena širdis vaidelė mūsų ugnimi. Sukuikit varžovams mintį, naujus sumanymus kovos, jei vyrai moka pult ir gintis, vardan krepšinį. Stop. Na kaip be manęs, a? Nuo dabar važiuojam. Sustok, traukinį! Žalgiriečiai į ataką ryžto kupini, kiekviena širdis vaidelė mūsų ugnimi. Žalgiriečiai į ataką ryžto kupini, kiekviena širdis vaidelė mūsų ugnimi. Žinom, kaip puikiai žaidė praėjusią sezono pabaigoje, dėl to ir nuostabus buvo vaizdas sporto halėje, kai mes iškovojame LKL aukso žiedus ir senoji rotušė, buvo viskas puiku, nuostabu, bet pradėjom taip tragiškai, kad aš pirmą kartą gyvenime negalėjau pats savo atsakyti ir negalėjau kitiem paaiškinti, kodėl mes taip įkritum į duobę. Aišku, patys geriausia, tiek LKL bronza, LKF bronza buvo vienas iš komandos, čia manau viskas patys rezultatai ir save kalba. O ko tikite šiais metais Žalgirio komandoje, kai taip sekasi patekote į top 16 Eurolygoje? Asmeniškai ko tikiuosi? Asmeniškai ir galbūt visos komandos darbu. Ko tikiuosi, bent kažkiek truputį prisidėti prie komandos pergalę. Komanda tikrai stipri, dirbam gerai ir manau galim tikrai daug pasiekti. Toliau taip gerai mus palaikyti, nes tikrai buvo rungtynių, kur žaidėm labai prastai, buvo kur žaidėm labai gerai, bet jie visą laiką buvo sąlygų, mus palaikė, ačiū jiems už tai labai.